Kombinuota prieštankinių ginklų ugnimi galima sustabdyti bet kokią šarvuotą techniką, kuri šiuo metu yra pasaulyje. Parinkus tinkamą taktiką, tinkamas pozicijas, kombinuojant kaip šiuo atveju buvo su inžineriniais laukais, su minų laukais, pajungiant prieštankinius griovius, galima sustabdyti bet kokią kovinę techniką. Šios pratybos unikalios tuo, kad mes naudojame kompleksinės priemonės ir jungtinės pajėgas. Kaip matėte, tai buvo 12 skirtingų ugnies priemonių naudojimas šiose pratybose. Ir visomis absoliučiai esamomis priemonėmis naikinome šarvuotą techniką. Ir tankų nustatė apie taip, Lietuva turi daug priemonių, jos yra labai efektyvios. Šiuose pratybose buvo panaudoti visi prieštankiniai ginklai, kurios turi Lietuvos kariuomenė, pradedant nuo pagrindinio prieštankinio ginklo mūsų ginkluotėje Karlo Gustavo M3, taip pat PV-1110 betošliužės pabūklas, taip pat turėjom artileristų pabūklą M150. Taip pat mums padėjo ir prie šitų mokymų prisijungė oro gynybos batalionas. Tai ir tas pats L-70, kuris yra oro gynybos pabūklas. Jis yra labai efektyvus prieš lengvai šarvuotus antžeminius taikinius. Buvo šaunama ir iš Javelin raketų, kuris yra pats efektyviausias ginklas šiuo metu turimas Lietuvos kariuomenėje. Šiandien pratybose galėjo stebėti iš tikrųjų, kaip taikiniai buvo naikinami ir pažeidžiami. Visomis įmanomis priemonės tame tarp ir sunkiaisiais kulkosvaidžiais. Pagrindinis tikslas buvo kariam pajust visą galimą sutelktų ginklų ugnį, koks yra efektas, kad gautų didesnį pasitikėjimą savim, tobulint įgūdžius.